sporto klubas. Grįžtame į eterį ir kalbamės apie breiką. Sveikinuosi su Lietuvos sportinių šokių federacijos breiko lygos direktoriumi Mindaugu Bružu. Sveiki, Mindaugai. Sveiki. Pakalbėjome mes su Algirdu Gatavecku, vienu iš teisėjų, kuris teisėjavo čempionate surengtame Panevėžio Sido arenoje. Jūsų noriu paklausti, kaipgi kilo mintis organizuoti šį čempionatą. Jis vyko spalio mėnesį, rudenį, kai, na, organizuoti renginius atrodė tokia, sakykime, labai avantiūriška mintis. Aha, na tikrai, karantinas ir visi apribojimai, visa kita, sakykime, gerokai sujaukė planus, nes tas renginys jau turėjo būti kaip ir metų pradžioje, bet dėl to visuotinio karantino buvo jisai perkelinėjimas ir kažkaip tas savaitgalis jau atrodė toks grėsmingas gana, bet visgi, nujautėm, kad greičiausiai vėliau bus dar daugiau visokio apribojimų, tai jau esant galimybei, maksimaliai leidžiamomis sąlygomis, visų saugumo reikalavimų laikydamės, mes kažkaip greitai suorganizavom, suošėm ir padarėm tą renginį, kad visgi jis jau būtų oficialiai įvykęs ir galėtumėm uždėti tą varnelę, kad jau oficialus čempionatas įvyko ir turim kažkokius Lietuvos čempionus ir panašiai. Sakykit, kiek buvo sunku suorganizuoti tokį renginį, kad jis būtent vyktų oficialiai pagal pasaulio sportinių šokio federacijos taisyklės? Tai yra labai, na, svarbu suderinti ne tik tais, kad čia Lietuvoje jis būtų pripažintas, bet ir pasaulinio taisyklių mastu. Kaip ir aišku, mes to ir siekime, kad tai būtų padarytas oficialiai pagal visas taisyklės, pagal visas reguliavimus ir visą kitą. Ir, na, kaip renginį ruošėme ir jam pat rengėme, kaip čia dabar, kiek bus teisėjų, kokia bus aikštelė, koks bus kovų formatas ir panašiai, tai visą tai mes ir pagal visas taisyklės stengiamės atlikti taip. Na, aišku, padėjo tas, kad buvo kartu ir Lietuvos sportinių šokių čempionatas vykdomas, tai kaip ir mes tą pačią infrastruktūrą pasinaudodami, tiesiog suorganizavom tą visą renginį ir, kaip suprantu, jisai, nu, užsiskaitė. Kiek dalyvių buvo sulaukta? Aš suprantu, kad tikrai negalėjote priimti greičiausiai visų dalyvių, nes, na, vis tiek tokios sąlygos. Taip, tai mes tarp visų, sakykime, lygos narių ir šokėjų susitarėme, kad stengsimės sakykime, didelio kiekio žiūrovų, be visų tenais norinčių, bet kad visos studijos, visi treneriai išrinktų savo geriausius ir potencialiausius šokėjus ir visi atvežtų tik tuos, kurie, na, iš tikrųjų konkuruos ir kurie tikrai stengsis dėl ten pirmos vietos. Tai per 4 kategorijas išėjo apie 100 su trupučiu žmonių. A, buvo 4, ar ne, grupės, 4 kategorijos? Taip, buvo vaikai, šiek tiek vyresni paaugliai ir tada atvira, sakykim, tokia kaip suaugusių grupė vaikinų ir atvira suaugusių grupė merginų. Algirdas Gataveckas minėjo, kad yra kur tobulėti ir tos senosios kartos breiko atstovai, jie dar neužleidžia pozicijų jaunosios kartos atstovams, bet būtent tai šiek tiek ir liūdina, nes sako, na, reikia ir spyrio savotiško į užpakalį ir vieniem ir kitiem. Gal čia yra mano žodžiai, kad apie spyrį į užpakalį, bet aš taip supratau. Na, iš tikrųjų, tai kaip ir tiesa, nes sakykim, tol, kol toje scenoje nėra kažkokių jaunesnių šokėjų, tokių, kurie konkuruotų su tais, sakykim, senbuviais, kurie, na, tiesiog vien dėl savo patirties ir savo treniravimosi laiko ilgo lyderiauja, tai natūralu, kad jie ir toliau, na, lyderiaus tose pozicijose. Bet manau, kad yra pakankamai daug jaunimo, kurie, sakykim, dabar jau kitaip negu ta senoji karta, turėjo galimybės pradėti mokytis anksčiau ir pas geresnius trenerius ir geresnėmis sąlygomis ir, na, jie daug greičiau ir daug geriau tobulėja ir jie tą patį lygį, kurį dabartiniai senbuviai turi, tikrai pasieks daug jaunesnėme amžyje. Tai manau, tikrai, galbūt ne šiandien, bet už kelių metų tikrai, manau, pamatysim jau naują kartą, kuri lyderiaus visame šokėje Lietuvoje. Kiek matote savo būtent kaip visos federacijos lyderystės, Lietuvos sportinių šokių federacijos breiko lygos būtent lyderystės šioje būtent vietoje? Na ir greičiausiai čia labai yra svarbu. Vis tiek kiekvienas sportininkas, nes dabar tai galim drąsiai sakyti, tai yra olimpinė sporto šaka, kiekvienas sportininkas nori siekti ir aukščiausių apdovanojimų, na ir greičiausiai tokie štai čempionatai, tokios varžybos bus labai svarbios. Mhm.
Na taip, iš tikrųjų, net mes, sakykime, net ir patys, kaip organizuojam Lietuvos, sakykime, oficialų čempionatą, na tą, bet mes nepamirštam ir visų mažesnių renginių tų šokių, kur, tarkim, ar savo studijos atskirus savo kažkokius organizuoja, ar kiti renginių organizatoriai organizuoja, ir mes tikrai ieškom progų ir būdų, kad jeigu jie, sakykime, tai daro pagal, na, kažkokias priimtinas taisyklės ir yra, na, viskas organizuojama, na kaip čia dabar, kokybiškai ir atitinkamai tarptautiniam kažkokiem standartam, mes tikrai tuos renginius paremiam, palaikom ir skatinam, kad vyktų kuo daugiau. Bet, sakykime, prie visko, kas su breiku Lietuvoje vyksta, tai dažniausiai breiko lyga turi kažkokį tai indėlį savo arba kažkokiu būdu stengiasi prisidėti. Ir jau buvo, žinoma, paskelta prieš kelius metus, kad Paryžiuje olimpiadoje 2024 metais bus galima debiutuoti breikui. Tai sakykit, kiek matote čia galimybių išvysti Lietuvos atstovus? Na, iš tikrųjų, tai prieš kelis metus jau buvo paskelbta, todėl, kad jaunimo Buenos Airėse, jaunimo olimpinės žaidynės 18 metų, jau buvo apie tai, na, kalbėta, kai ten sėkmingai debiutavo, ir 22 metų Dakaro jaunimo olimpinėse irgi turėtų būti, tai aš manau, kad visų pirmiausiai tenais galbūt jau gali būti Lietuvos jaunimo atstovų, nes yra tikrai jaunų potencialių šokėjų, kurie, manau, galėtų kvalifikuotis į tas olimpinės žaidynės Lietuvos vardui, o dėl Paryžiaus 24 metų, na, jeigu jų nenukels, tai bus už kiek 4 metų, tai tikrai dabar dar yra sunku pasakyti, nes, sakykime, jaunimas, kuriam dabar yra, na, 16, 17, 18, ten 19 metų, per 4 metus gali, ta prasme, ten net pažįstamai pasikeisti tas šokėjas ir, na, tikrai yra tokių, kurie tikrai galėtų per 4 metus pasiekti tą lygį, kad galėtų kvalifikuotis į Paryžiaus žaidynės. Nes, na, sakykime, dabartiniai geri šokėjai, kuriem jau yra tenais 27, 28, 29, 30 ir daugiau metų, jau į Paryžiaus olimpinės žaidynės gali būti jau jiems šiek tiek vėlu. Na, breikas yra negailestinga sporto šaka, ar ne, kaip ir jūs sakote. Taip, laikas labai greitai ar ne prabėga, o čia tas aukso viduriukas, pats pikas sportininko, kaip suprantu, yra apie 20-25 metai, na, plius minus. Na, čia irgi gana sunku pasakyti, nes tie šokėjai, kurie šoka ilgesnį laiką, tikrai turi daugiau patirties, daugiau, sakykime, sceninio to įgūtimo, didesnį arsenalą iš judesių ir, na, vien savo technikos žinojimų gali būti ryti geriau, bet aišku, jie tikrai sunkiai gali aplenkti jauną, ten, sakykime, 20 metų visiškai pasirengusi fizinės formos labai geros kažkokį šokėją. Tai vat, yra tas toksai šiek tiek konkurencija tarp tų ir tų. Ir, na, viskas dažniausiai atsirėmė tiesiog kaip tame renginyje ir tuo metu šokėjas pasirodo. Tai tikrai bus labai įdomu pamatyti, kad, sakykime, kokie šokėjai bus lyderiaujantis prieš Paryžiaus olimpinės žaidynės. Gerbiamas Mindaugai, ar jums jau teko kalbėti su Daina Gudzinevičiūtė, olimpinio komiteto vadove, apie tai, kokie bus kriterijai ar kokia atranka, būtent ką reikės įvykdyti, kokius atrankos kriterijus atitikti, norint pakliūti į olimpiadą? Na, kaip aš supratau, kad dar kaip ir nėra tų tokių, na, griežtų kriterijų 24 metams, nes, na, sakykime, čia dar gana toli Tokijo olimpinės žaidynės dar tik kitais metais vyks, kaip aš suprantu. Taip, tai aš kaip įsivaizduoju, kad aiškesni kriterijai galbūt bus tik tais vėliau, bet kiek buvo jaunimo olimpinėse žaidynėse, tai aš įsivaizduoju, kad dažniausiai būna kažkokie tarptautiniai, sakykime, kiekviena šalis deleguoja savo kažkokius atstovus, sakykime, aukščiausios vietas užėmusius arba geriausius rezultatus parodžiusius, arba galų gale surengia savo kvalifikacinės varžybas. Ir paskui iš tų visų šalių deleguotų atstovų visi jie keliauja, sakykime, kažkokį pasaulio čempionatą, na, kaip ir tokį atrankinį turą, ir jau tame atrankinėme išėję ten top 16 arba top kažkiek tų šokėjų, kaip suprantu, keliauja į olimpines. Bent jau tai buvo Buenos Airių varžybose. Tai nesu įsitikinęs, ar bus taip pat ir Paryžiaus olimpinėse, bet manau, kai jau arčiau ta data artės, tai kelis metus prieš, manau, mes sužinosim apie tos reikalavimus. Aš tikiu ir linkiu, kad ten būtų Lietuvos atstovai ir, žinoma, linkiu Lietuvos sportinių šokių federacijos breiko lygai taip pat augti, ugdyti jaunąją kartą ir ugdyti breiko šokėjus, nes breikas tai yra ne tik sportas, bet ir didžiulis menas. Na ir manau, kad tikrai didžioji dauguma mūsų klausytojų žavisi šią sporto šaką. Ir tikrai norėjau, manau, kad jaunystėje aš pats
prisipažinsiu, labai norėjau irgi taip gerai šokti, taip įspūdingai šokti, nes, na, tai yra, kaip aš ir minėjau, kažkas tokio, kas tarsi sako, jog fizika ir traukos dėsniai neegzistuoja. Taip, taip, taip. Tikrai, žinokit, tikrai nevėlu. Jeigu ką, būtinai pasieškokit, kas pas jūs mieste moko, nueikit, tikrai pamokys. Kad ir bet kokiam sąlygom visiems galima. Sakote, kad amžiui čia tikrai nėra jokių limitų. Oi, ne, tikrai, nes iš tikrųjų visi įsivaizduoja, kad čia yra tik vien tik tie sunkūs, sakykime, ten tie judesiai akrobatiniai ir panašiai, bet, sakykime, breikas vis tiek yra kultūra, tai yra, na, socialinis šokis, tai yra bendravimas ir tiesiog visas tas dalykas, filosofija ir panašiai. Tai yra visa hip-hopo kultūra ir, sakykime, tie šokėjai, kurie dabar ten galbūt jau nebeturi tokių galimybių tenai daryti akrobatinius triukus ar kažką, jie tikrai šoka, na, tą tikrai jo šokį, sakykime, socialinį ir visas tas dalykas tikrai amžiaus ribų neturi. Tai bent jau susipažinti su pačiais judesiais arba kultūra arba kažkuo, tai tikrai galima visiems. Ir tikrai rekomenduoju, nes labai geras laikas ir labai gera fizinė veikla tai yra. O jums dėkoju už pokalbį ir linkiu būti sveikam. Ačiū. Kalbėjome su Lietuvos sportinių šokių federacijos breiko lygos vadovu Mindaugu Bružu. Pašnekovą kalbino Vytautas Garbenčius. Sporto klubas.